Sveiki, CS2, nuomonės ir išsisakymai. Jei rimtai, tai CS2 yra jėga, apart to, kad ten yra daug cheaterių ir aišku yra daug bugų. Visi tą suprantam, visi vis tiek žaisim, kas mėgstam šitą žaidimą, kas su juo užaugom, bet yra vienas bet. Prieš tą bet, nebe.com, kur žaidimai jūsų širdžiai ir sielai yra pigiau, negu jūs galvojot. Kiti žaidimai būna panašios kainos, bet reikia siekti akcijas. Pirk pigiau, C24, galėsit žaisti. Rugsėjo naujienas turim, galite iškart pasispausti, kur akcijos yra net iki 8% pigiau. Štai, žiūriu, kažkas pardavinėja Canon 600D. Fun fact, tai buvo mano pirmoji kamera ever. Barangiai nori. Ai, du objektyvai dar, nu tarkim. Bet ką aš norėjau papointinti, kad kamera irgi yra prisidedama prie gamingo. Jeigu jūs įrašinėjat savo gamingo turinį, arba streaminat, anksčiau nebuvo kamerų, dabar žiūriu atsirado, nes logiškai, aš irgi naudoju kamerą. Štai, jūs dabar mane matot būtent per tą dalyką. Ir tai irgi yra susijęs su gamingu. nebe.com, viskas jūsų širdžiai, viskas jūsų mentims, nugarai ir... Linkai video aprašyme, pirkit žaidimus ir jų priedus pigiau. O dabar pakalbėkime apie tą vieną bet, kuris erzina didžiąją dalį iš mūsų. Cheateriai, ar ne? Aš, pavyzdžiui, matau šitą video. Vac status bypassed. Tai įkeltas prieš 10 dienų, aš nemanau, kad Sparkles peržiūroms aš pakenksiu, peržiūrėdamas ir pareaguodamas į šį video, nes dabar sėdėjau prie kompo, įsijungiu 9 minučių video, aš viso jo nerodysiu, jeigu norėsit jį visą pažiūrėti, žinoma, linką paliksiu video aprašyme, bet aš jį žiūrėsiu nuo pradžių iki galo ir įdomiausias vietas pakomentuosiu iš savo varpinės ir pasakysiu. O jūs komentaruose galite pasakyti, ar įdomus tokio šiek tiek kitokio stiliaus video mano kanale, kokią nesudaręs, tai labiau gal reakcijos video ir nuomonės išsakymo. Čia yra kalbama apie cheaterius. Prieš gerus metus aš turbūt Sparkles nereikia pristatinėti, kas seka Counter-Strike'o turinį, tai žino, kas čia per bičias. Prieš metus aš žiūrėjau jo video, irgi norėjau padaryti reaction video, kai jis buvo apie CSGO cheaterius. Jis susisiekė su tais cheateriais ir šnekėjo, aišku, neatsleisdamas jų tapatybės, bet ten tą video pažiūrėjau ir mano tiesiog smegenis išsprogo, kaip gali būti cheatinama. Aš niekad gyvenime nesu naudojęs jokių cheatų ir čia yra sąžiningas rankos prie širdies pridėjimas, tai su kažkuo kalbėjau, draugelis sako, taip, niekad nesina apie manęs jums CSGO. Aš nežinau, gal kitų žaidimų. Ai, nu ten nesiskaito, kur GTA 2, GTA 3 rašydavai ten tos visokius It's Tantrum, Zakmi ir taip toliau. Tai techniškai pats žaidimas duodavo tos kodus įsivesti, bet jo, tai irgi galim sakyti cheatinimas. Bet kas liečia Counter-Strike'ą, niekad gyvenime, gal dėl to labai stipriai yra nusteikęs prieš cheaterius. Bet pažiūrim šitą video ir galbūt kai kuriems iš jūsų atsivers akis, kai aš sakau žaidimuose. Bet seniai pasi 3000 valandų, kodėl jam cheatin, pažiūrėk, kokius medalius turi, kokius turi inventorius. Tie daugiausiai ir cheatina. Gal netgi jų inventorius sučytintas. Gal jis net netikras. Tiesiog jums atrodo, kad jie turi, o iš tikrųjų jie nieko neturi. Girdėjau dar sakė, gali būti taip, kad kulkos paklydėlės skraido pas servą net. Pažiūrim. Įdomumo ir edukacijos dėliai. Tai aš įsijungiu, kažkur papauzinsiu, kažkur savo nuomonę išsakysiu ir taip toliau. Bet Sparkles... Gal ir man padaryti thumbnailą pasidaryčiau tokį. Gerai. Cheaters have always been a problem in Counter-Strike. Pretty much every single Counter-Strike title I've ever played, 1.6, CSS, CSGO, and now CS2, they all seem to have a fundamental cheating problem. Jo, tai va kur ką tik minėjau, tą video aš žiūrėjau praėjusiais metais. Tai abu video, ir šitą pilną video, jeigu norėsit pažiūrėti, paliksiu jums. Ir tą pirmąjį intervą apie CSGO cheatus paliksiu video aprašyme, pasispauskite, jeigu norit pažiūrėti. Baisu, iš tikrųjų, baisu, kas darosi. They're going to show me what's already possible in CS2. Let's get into it. Well, basically what you're seeing right now is an external provider which is undetected. It's not even a DMA. I mean... Aš žinau, kad gali būti žiūrovų, kurie nesupranta gal labai gerai angliškai. Ką tas cheateris dabar sako, kad yra external device, tai reiškia išorinis device'as, kurį tu jungi prie kompo, jis yra. Valve kol kas jo negali niekaip aptikti. Tai yra kaip flashas, kaip kažkas, kur prisijungia ir let's go. I think a couple of years back, you bought yourself a low host DMA, hardware cheat, yeah? Yeah, I did, yeah. But this is what you're streaming right now, it's all software-based. Yeah, that's all software based. Software, yeah. Back Live isn't banning anyone. Not really. I haven't seen any bans yet. It does though. I've seen some bans for like features, which are like teleporting bullets across the map. Va čia, šitoj vietoj nustojau žiūrėti, galvoju, reikia žiūrėti video ir jums papasakoti. Sako, niekas dar nebuvo banintas su šitojais cheatais CS2. Jeigu naudoji kokias nors visiškai neįprastas funkcijas, kaip teleporting bullet, besiteleportuojančios kulkos, tai tu techniškai gali šauti kulką kažkur respę ir
nušauti respė. Tai aišku, jeigu tokį šūdą padarai, tai čia jau yra. Ir ne dėl to, kad aptiko jūsų išorinį prietaisą, per kurį pagavo, bet todėl, jeigu kažkas taip rankiniu būdu pasižiūrės tą demo žaidimo ir pamatys, kad toks šūvis įvyko, tai tiesiog supras, kad buvo ne bugas kažkoks, o naudojai kažką neįprastą ir tiesiog tau duos baną. Bet ne dėl to, kad aptiko. By that guy's medals, it seems these guys aren't scared whatsoever about these semi-valuable accounts that they're risking. That's how confident they are that they're not getting banned right now by VAC. This is not a good sign. Su medaliu, su viskom jie užtikrinti, kad negaus bano ir varo. AI anti-cheat that's way better than anything we've seen before. And yet, look at this. Funny that none of the enemy team have actually called you out for cheating in the chat. Because I'm a pro, alleged cheater. It's because they're cheating too, right? Yeah, they're also cheating. Okay. They're on like good accounts. Yeah, Like, they're some all on of good them are, accounts. like- Look, they even have trophies. Yeah, account status doesn't seem to mean anything anymore. It's amazing that you're able to just cheat this blatantly, just straight off the bat of CS2. Fuck life, guys. Unfortunately, the cheating isn't just isolated to this one match. There's been quite a few articles posted recently confirming our suspicions. Keywords like CS2 cheats are being searched more than ever, and people are starting to notice the influx of cheaters in their game. It was time to discuss the failures of the current system and the future of it. FactNet is not really doing anything. It is doing something, and it's probably doing a lot more than before. And in the coming months, it will probably only get exponentially better. I've been getting my bachelor in data science since 2021. Sako, kad Valvės anti-cheatas, kad ir patys cheateriai, girdit, sako, kad ir ką daro Valvė, bet kažką darys daug labiau, negu buvo daroma anksčiau dėl cheatinimo. Bet bičias sako, aš turiu mokslo bakalaurą nuo 2021 metų ir bičias ką veikia, kuria cheatus ir pardavinėja. Ir manau už brangiai. The jump, like just think about it. When I started in university, you had LLMs, so large language modules, right? On the stuff you could run on the university network with a lot of power, right? It had, for example, the intelligence of a toddler or like a 3-year-old or whatever. 2 years ago, that was really advanced. But if you look at it now, the average IQ of, I think, ChatGPT 3.5, the paid version or whatever, is at, I think, 121 or something like that, above most humans. And like, Tai va, ką jie sako, kad cheatai ir cheatų detektinimas pereis į AI, kur dirbtinis intelektas ieškos cheatų. Bet mes galim galvoti ir iš kitos pusės, kaip ryte, kad dirbtinis intelektas ir pradės kurti cheatus. Oi. that's the thing about exponential growth. It will only, you know, keep getting bigger. And Valve basically has the largest data set of any game in the world right now. Back in 2020, when they first rolled out VACnet, and there was a while where most of the legit Hisense players, they would get randomly VACnet banned. So Valve decided to unban these accounts. So that was something where they were like, okay, well, maybe we've got too many force bans into this, right? Since then, I think there have been... Ką? Ar aš gerai supratau? Jeigu aš blogai supratau, patikslinkit mane komentaruose, bet kai Valve buvo išsiuntusi masyvius banus, jie nusprendė unbaninti juos, kad tipo, oi, gal čia per daug banų dėjom? Ką? Yeah, of course. So also since VACnet is mostly trained on actually confirmed cases, so only those cases which have been marked by the community as cheating. Using Overwatch, I guess. Yes. Yeah. Of course, it will be a lot more easier to combat this, and the only reason why people has been getting away with it is something of a, well, kind of open secret, as people have been flooding Overwatch basically since forever for the EXP reward with Overwatch scripts, which just only catch like Spinbot or like the most obvious cheaters, and then if there isn't like 99% looking at the ground hitting. Va, matot, spinhakai ir visi tokie, nu, tipo, peržiūrinėti ir kur ten galite overwatchinti ir jūs reportinti, ar buvo cheatas, tiesiog sako, yra bevertis, nebent tai yra kurva bėga su... Kurva bėga. Supratote, ne? Ką pasakiau? It's like, okay, man, this person isn't cheating, even if they're like still looking through walls and 1 MS reaction time. They know me for my one-taps player. And that's basically what the problem is that VAC has for the longest time, is that most of the confirmed cheater cases are cases where Overwatch was not really done by humans, but by people with the bot scripts, which in turn basically only flag the most rage cheaters possible. Valve Oh shit, tai reiškia patys tipo cheateriai peržiūrinėja, kurie nusipirkė cheatus, patys peržiūrinėja Overwatch'ina geimus ir oi, ne, čia ne cheateris, jie vieni kitiem tipo padeda. Nu, okay. Jeigu aš gerai pamenu,
Jie netgi, man atrodo, programuoja tą device'ą visai ant kito kompo. Tu jį gali jungti vienu metu prie 2 kompų. Vienas, kuris eina prie Counter-Strike serverų žaidė, o konfigūruoji, man atrodo, visai ant kito, tarkim, ant laptopo kompo konfigūruoji tuos cheats. Ir tipo, visiškai esi undetectable. Ir aš čia kalbu turbūt ne vien apie Counter-Strike, aš garantuoju, kad ir kitiems žaidimam tokie cheatinimo device'ai yra duodami. Siaubinga, kaip pagalvoji. Siaubinga. Žiūrim toliau. Find funny is that they, in balancing and like removing backtrack, they enabled people to just rapid fire. Theoretically spray your entire AK with one click. Yeah. Jūs matėt? Tipo, anti-cheat. Nice. The name is in the title, my friend. Okay, easy to It's an beat. easy anti-cheat, Easy yeah. anti-cheat oder easy bypass. Just wanted to show you the current features that are currently in beta of the cheat that are working. Go for it. You can see the name, you can see the gun, the health bar. On the config, if you turn on visual check, that's basically if you want the aimbot, so it aims through walls, and if you have it on, it doesn't aim through walls. And right now the features are just like a simple trigger bot, and if you use the trigger bot, you can see like when you shoot normally, it's the normal animation, but when you're holding the trigger bot key, it's bugged. Yeah. If you spectate someone and his animations are bugged, you already know he's trigger botting and shit. That's all external. Girdėjot, jūs galite dabar, kol dar nėra netgi patys cheaterių programos sutvarkytos. Yra susibuginę tam tikri dalykai. Jeigu bičas tiesiog paprastai pats šauna, taikinukas ten kažko nieko nepasikeičia. Bet jeigu prieš šūvį taikinukas ten susiaurėja ir išsiplečia, reiškia jis yra užspaudęs trigger botą. O trigger botas, jeigu aš gerai žinau ir girdėjęs esu, tai kur tu išlendi iš už kampo ir tau net nereikia šauti, tik tais enemy pasimato, jis iškart pats šauna. Tai kol kas netgi cheateriai dar nėra ištobulinę savo programos, kaip ir Valve nėra ištobulinę anti-cheatą. Kind of in conclusion, VACnet right now is terrible. Yeah. But you think, because it's AI based, it has good potential for the future. It has good potential for the future, but right now it's definitely not working the way it's intended to. Tai va, cheateris ką pasakė? Kad Valvės planuojamas dalykas su dirbtiniu intelektu gaudyti cheaterius turi tikrai daug potencialo, bet šiai sekundai absoliučiai Valvės anti-cheatas nedaro to, ką jie planavo, kad gali daryti. You know, they hyped up VACnet so much that it looked like it was going to be the thing that just eliminated cheats. Dude, I don't even think there's trust factor. If they're that certain and they've trained it with AI over so long with Wingman when people were cheating on there, how are they not using this to kick people out of competitive games like instantly? Also, there's other publishers of games. They're typically, you know, they sue people. I don't think there's ever been a time I can remember where Valve just like sued anybody or really went after them, especially on CSGO. And we know that and all these companies have made millions on millions of dollars doing it, so I know that they could do more. We know that Valve is a billion-dollar company. Obviously they can do better, but there's got to be an incentive to not. You know, they might pull a Valve like they did with VACnet and let people cheat for a little bit to gather information and then make a good solution about it. Jo, bet vienas svarbesnių dalykų, ką jisai pasakė, gali būti, kad Valve kartais specialiai leidžia cheateriams cheatinti, kad galėtų stebėti, kaip veikia skriptas, leisti to, galbūt jie turi kažkokį jau pasidarę dirbtinio intelekto botą ar kažką, kuris renka informaciją ir tai bus naudinga ateityje. Tikėkimės, kad taip yra, o kai bus pamatysim. And they're so stupid. We can just cheat in Wingman and there's no demos and shit like that, or like no one's getting banned. Whole time they're just collecting information. Will it squash the cheating problem? We will see. This is a beta. So if people are cheating right now, maybe it's because they want them to, because it's a beta and it doesn't matter. In fact, that would make sense, because I think at that time, Wingman didn't really matter either. Some very interesting theories thrown around by the cheating community. The prognosis right now is that backline is definitely not working in the beta like it's supposed to. But as Noob Dog said, this is a beta, and they may be doing this because they're testing the waters. Maybe they want people to cheat. Na čia video pabaiga. Būtent tai ir sako visi, kad galbūt Valve specialiai leidžia. Tikėkimės. Aš labai tikėčiaus, kad būtent taip jie ir daro. O kaip bus ar nebus, tai pamatysim. Nežinau, kada išleisiu šitą video. Trečiadienis yra ar buvo. Greičiausiai jau trečiadienis buvo, o jeigu šiandien yra trečiadienis ir šiandien išleidžiu, tai reiškia, kažkas turėjo šiandien įvykti, nes pats CS2 buvo pasitvytinęs X arba X Twitteryje, o ką tu veiksi trečiadienio vakarą? Tikėkimės išleisi jau pilną CS2 versiją ir mes ten pamatysim daug įdomesnių dalykų. Gerbėmėjai žiūrovai, necheatinkit, nes gyvenime tai nepadės, nebent jūs esate cheatų kūrėjai ir iš to galės pragyventi. Tada jau, kaip sakoma. Jokauju, kibryte. Būkit tvarkingi ir laiką, subscribe varpelį, bet ne varpą ir susitiksim jau kitam epizode. Ir parašykit komentaruose, ką galvojate apie tokio stilių video. Ačiū, kad žiūrit, iki. No roof on my top and my babe see through.
waiting on a pen, don't style, shit ain't gon' feed you.